anksčiau tai ten buvo atrakcionai, bet kadangi jie sugriuvo. Tai, kas yra parkas, aš nesuvokiu vieno dalyko, kiek dar galima toleruoti šitą bardaką, nu taip atsiprašau šitą žodį, nes nu taip negalima, kad įmonė veiktų tik tai dėl kelių žmonių. Realiai nevykdė visiškai jokios veiklos ir veikia tik tam, kad direktorė ir buhalterė išsimokėtų darbo užmokės. Uždarosios akcinės bendrovės tikslas yra uždirbti pajamas, taip? Be abejo. Tai šiuo atveju matome, kad per ilgus metus pati įmonė pajamų negeneruoja. Jos valdomo turto išlaikymas kainuoja labai daug. Ir kas atsakingas už įmonės priežiūrą buvo visą laiką savivaldybė? Kaip aš manau, kad savivaldybė, taip. Nu, sutikit, kad tai yra tarybiniais laikais tokius žmonės už būtų gerokai patraukę tokion atsakomybėn už neūkišką socialistinio turto naudojimą, o dabar mes leidžiam ir dar norim jiems sukurti, leisti dar toliau. Atleiskit, bet pasižiūrėkit, čia yra skaičiai tokie. Tas pastatas, tai buvo jis nestebuklingas, ten yra tas pastatėlis, bet už to pastatėlio nuoma 2000 litų gauti tik tai ir už garažų nuoma tenai, tai 2000 litų. Aš pats organizuoju visuomeninę veiklą, galiu pasakyti, man reikia išsinuomoti salę fakultetuose ar kur nors, už porą valandų sumoki 1000 litų. Ten pastatai nuomojami už 2000 litų. Dabar jūs žinosit po šios dienos posėdžio, kur yra vietelio. Reksedui galima dabar užlygti. Tai yra neūkiška ir tik likviduot šitą daiktą reikia. Dėl UAB poilsio parkas likvidavimo. Pranešė ponė Pavlikė. Kuo poilsio parkas buvo įsteigtas kaip bendrovė ir užregistruotas 1995 metais, jo įstatinis kapitalas buvo 937,509 litai. Savivaldybės akcijos sudaro 97,9% ir privačių asmenų akcijos sudaro 2,1%. Kadangi įmonė dirba nuostolingai, tai yra išlaidos viršėje gaunamas pajamas, buvo pradėtas spręsti klausimas dėl šitos įmonės likvidavimo. Bendras nuo bendrovės veiklos pradžios bendras nuostolis sudaro 500 000. Kadangi įmonė yra iš tiesų kaip bendrovė, jinai turėtų būti pelno siekianti įmonė ir uždirbti pelną. Tačiau pagal savo veiklos pobūdį ir rūšį, jinai to be abejo padaryti negali, dėl to, kad estrada, pagrindinis turtas, kurio disponuoja šita bendrovė, yra vasaros estrada, kurioje vykstantis renginiai paprastai yra nemokami ir pajamų uždirbti ten be abejo praktiškai neįmanoma. Pati bendrovė pajamas uždirba iš turto nuomos, tai yra pastatai Manto 83 ir iš vasaros metu iš nuomos estrados teritorijų. Tai reiškia netinkamai prižiūrėjo? Taip, netinkamai prižiūrėjo, nepirko kažkokių tai neorganizavo renginių arba pati įmonės, sakykime, vadovybė. Kaip turi organizuoti renginius? Kiek mes klaipėdiečiai einam į vasaros estradą, pirkdami bilietus į koncertus? Kiek? Nu patys paskaičiuokim ir įsivertinkim. Nu buvo neseniai vienas, tai 9000 atėjo žmonių. Nu ir ačiū Dievui, kad jis tai buvo. Bet tai reiškia įmanomas. Taip, taip.